Funikulierius. Vaikystės funikulierius kyla į kalną. Stveriuos už odinių kilpų, kad išlaikyčiau pusiausvyrą. Kaip griozdiškas užmirštas žaislas, siubuojantis saulėtam sausvėjį, jis kybo ant skardžio, sustoti dabar nebegalima. Vaikystės funikulierius išniręs iš sapno, išplėšęs iš kambario sienų, neša į kalno viršūnę, kur baltos alyvos, erškėčiai, akacijos naktį viršulinio svarino ūko šakas, kur dešimtmečių sąnašo jau užneštas dugnas su grynu blizgančiu vandeniu, su nebepasiekiamu aidu jame nugramzdintų šventadienių juokui nutrūkus. Kasdien. Suplėšyti popieriai mėtosi tarsi skeveldros, kai kambario kevalas trūksta nuo gimstančių žodžių. Kasdien prie subėgančių gatvių, prie upės žiočių girdžiu tavo gyvą pulsą, bet tu skafandras. Tu miestas įspengiančios stiklos, kardos ir betono. Ir reikia jėgos, kad iš ketverto sienų išnertų, kad strofos išlietos iš saulės, iš griausmo, iš nervų, kaip indai supiltų savo vasaros dangų geltoną. Baltagalviai, senai kotrynai, aukštus bokštus apsnigo, į miegą, kas pusnynose taką pramynė, blizga pėda, blizga mėlynas pėdas ant sniego, plaka vėtra moniuškos paminklą, žalvarinę pajuodusią kaktą. Jeigu bokštai baltieji palinktų, su manim pakalbėti šią naktį, tyli bokštai, tik viesulas rausia, purus sniega nuo dunkstančių sienų, vien tik vėjo gesmės aš klausausi. Ir atrodo, kad niekad nemirsiu, prisiglausiu prie medžio kamieno ir snieginiai vėtrai sutirpsiu. Kavinukas su pastorale. Ant palangės neplauti indai. Mano veidas ir vėl su irzo. Kavinukas su pastoralėm iš rudo vaikystės servizo. Pro vandens ir viryklės užima, violos, fleitos, klavesinai, garai, lyg pavasario lūkas. Atleisime vėl, gal esi iš nebūtos lemties, iš negrįžtančių posmų namo parkeliavęs, kai miestas po širdgelą ir šerkšnu, lyg senovinis porcelianas. Ir savo dovanų.